Na štai, iš tikrųjų, jeigu ne šaldytuvo inventorizacija, tai šitos pyragėlius jau būčiau seniai kažkur tai pamiršęs ir jie turbūt jau pas mane būtų supuvę ir susenę. Sveiki, su jumis Unboxing LT ir štai prekė iš Lidl parduotuvės. Aš jau nebeatsimenu, kiek jinai kainuoja, ar tai 1,99 €, ar tai 2,99 €. Pirkau pakankamai seniai ir jinai užsilaikė pas mane šaldytuvę ir tik šiandieną tiesiog šaldytuvą visą ardydamas, neardydamas šaldytuvą, o žiūrėdamas, kas tame šaldymo kameroje, kas yra, suradau štai šituos plikytos tešlos pyragaičius. Tai yra čia kaip man parašyta plikytos tešlos pyragaičiai su grietinėlės įdarais. Reiškia, čia turbūt daug visokių grietinėlių įdarų. Greitai užšaldyti ir apie 20 vienetų, vadinasi 250 gramų ir 20 vienetų, jie nežino kiek čia apie. Reiškia, galima suskaičiuoti, turbūt nebus 20 vienetų, gal bus daugiau. Reiškia, loterija šiokia tokia, arba nusiperki labai daug, tai yra išpakuoji ir randi labai daug, arba randi labai mažai. Apie 20 vienetų. Paskaičiuosim kiek čia. Taip, kasgi čia rašoma? Atitirpinimo instrukcijos. Išimkite norimą skaičių pyragaičių iš pakuotės ir palikite apie 45 minutės kambario temperatūroje. Arba 1,5 valandos šaldytuve atitirpti. Atitirpus suvartoti per 24 valandas. Pyragaičius galite apibarstyti cukraus pudra arba kakavos milteliais, ypatingai skanus su šiltu šokolado padažu arba ledais. Na ką, padaryti jie yra iš kokį? Iš 61% grietinėlės įdaras, 20% grietinėlė, pienas, nuvietas pienas, cukrus. Gerai, spaudžiat pauzę ir skaitot kažkokio, jeigu jums įdomu. Ir pardavėjas Lidl Lietuva, o pagaminta, aš netgi nežinau, kur pagaminta, kažkaip netgi neparašyta. Konfizerė Firenze, aš net nežinau, čia prancūziškai ar čia vokiškai, bet nelabai matau, kur čia yra pagaminta. Pagaminta, bet nežinau kur. Rekomenduoju daryti čia, pagaminimo nėra. Reiškia, turbūt reikia suprasti, kad yra pagaminta iš tikrųjų Vokietijai. Turbūt, kad Vokietijoje iš Lidlogi pirkau vokiški, taip, jie yra supakuoti. Pas mane jau jie truputėlį atšalę. Ką, paskaičiuojam, kiek jų čia yra? Ar neskaičiuojam? Paskaičiuosim. Jaus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Įsivaizduojat, parašyta apie greitai užšaldytą per 20 vienetų, o pas mane čia yra visi 20. Kągi, atšildavau šiuos, atsinešiu, ragausiu ir pasakysiu, ar buvo verta, tai ar nebuvo verta. Kaip sakiau, kainos neprisimenu. Ar tai 1,99 €, ar tai 2,99 €. Patys nueikite Lidl parduotuvę, patys pasižiūrėkit, sužinosit kainą, taip pat apsilankysit, gal nusipirksit. Tai tiek, atšildom šitos pyragaičius, ragaujam, ir vertinsim. Štai, lėkštė atitirpusių pyragėlių. Pastebėjau tokį dalyką, kad aš skaičiau, kad tai yra plikytos tešlos pyragaičiai su grietinėlės įdarais. Iš tikrųjų, čia yra klaida, ne įdarais, o įdaras. Plikytos tešlos pyragaičiai su grietinėlės įdaras. Labai gražu, žinokit. Klaida. Pasijuoksim. Tiesą pasakius, kitoje pusėje parašyta viskas tvarkoj. Greitai užšaldyti plikytos tešlos pyragaičiai su grietinėlės įdaru. Čia manos kaip parašyta greitai užšaldyti, tai va. O čia klaida. Ten, kur turėtų būti viskas gražu ir puiku, yra padaryta klaida. Įdaras. Įdaras. Tiek to. Ir pasižiūrim, kiekgi čia pas mus kalorijų. Tai yra 100 gramų yra 320 kalorijų. Porcija 50 gramų 160 kalorijų. Tai kiek čia porcijų, nežinau, 250 padalinkite iš 50 ir gausite porcijų kiekį. Aš matematikoje silpnas, taip kad iš tikrųjų nelabai ir pasakysiu, kiek šitų porcijų bus. Parašykit komentaruose. Štai, žiūrim, toks pyragaitis atitirpęs jau ir kaip suprantu, jį jau galima, ką daryti. Pažiūrėm, kasgi viduje jo.
Pažiūrim, va tokia grietinėlės toks įdaras. Na, manau, kad jisai toksai, minkštutis, jau man seilės bėga, aš jau ragauju iš karto. Gerai, taip skanu. Nerealiai. Tešla, tai nekokia. Tešla man nepatinka. Bet įdaras, atsikasiu dar kartą. Dieve, tu mano. Įdaras dieviškas. Nu labai. Kaip ledai. Dalis nelabai pas mane yra, kaip pasakyti, sušilęs, tai jis toksai gan šaltas dar, iš lietuvų ištrauktas. Bet pasakau. Nerealiai skanu. Tešla nepatinka, taip kad viena žodžiutė iš karto mažiau. O šiaip viskas tvarkoja. Šiaip tai 4 iš 5. Tik dėl to, kad man tešla nepatinka, suvalgau dar vieną, kad tikrai įsitikinti, kad 4 valgau. Nu, tešla labai neskani, bet įdaras labai skanus. Tešla tai še, įdaras labai geras. Nors dažniausiai būna, kad tešla būna gera, o įdaras būna še, o čia viskas atvirkščiai. Čia labai geras įdaras, bet labai prasta tešla. Nepatinka tešla, nežinau. Taip, 4 iš 5 ir realiai šitą prekę pirtis balstuvėje rekomenduoju. Paragaukit, visai skanu. Man patiko.